Bėgant metams keičiasi pirkėjų poreikiai, norai ir apskritai automobilių pasaulio mados tendencijos, todėl vis daugiau gamintojų siūlo rinktis SUV tipo automobilius. O kai kurie gamintojai siūlo rinktis nuo pačio mažiausio iki pačio didžiausio. Šiandien mes būtent ir apžvelgsim Audi gamintojų siūlomą patį mažiausią gamoje esantį SUV tipo automobilį, kuris yra pagamintas ant 7 Golfo bazės. Nu, ta Audi vadinasi Q2. Automobilis pagamintas 2018 metais, po kapotu 1,6 litro darbinio turi dyzelis su 116 arklio galių. Varantis ratai priekiniai, tačiau yra ir visų varančių ratų pasirinkimas, pavarų dėžė automatinė, o į aplinką išmetamas CO2 lygus vos 109 gramam vienam kilometrui. Tai yra pirmoji ir vienintelė šio automobilio karta. Jos gamyba prasidėjo 2016 metais ir tęsiasi iki šiol. Tiesa, jeigu pirksite automobilį, kuris bus po 2020 metų gamybos, tai jis bus truputėlį pasikeitęs, nes 2020 išėjo faceliftas. Su štai šio modeliu galėtume atrasti 8 skirtingą galią turinčius variklius. Pats silpniausias 1 litro benzininis su 110 arklio galių. Galingiausias, o tiksliau turėčiau sakyti galingiausi, 2 abu 2 litrų, vienas benzininis, kitas dizelinis, bet abu turės po 190 arklio galių. Su būtent Q2 modeliu labai galingų variklių pasirinkimų nėra. Nu, jeigu jums visgi labai patinka šitas modelis, bet labai norit galingo variklio, yra toks pasirinkimas, kuris vadinasi Audi SQ2. Toks modelis turės 2 litrų darbinio tūrio benzininį turbininį variklį, generuojantį 300 arklio galių, ir jis, aišku, bus kombinuotas su visų varomų ratų pavara. Euro NCAP saugumo testuose automobilis pasirodė iš tikrųjų gerai ir pelnė visas 5 saugumo žvaigždutės iš 5. O jeigu norite įsigyti, šiuo metu galite užsukti autoplius.lt. Tokių automobilių pasirinkimas nėra didelis, bet jų visgi yra, o tiek benzininių, tiek dizelinių kiekiai yra pasiskirstę maždaug po lygiai. Q2 nėra visiškai tipinė Audi ir kalbėdamas su žmonėm supratau, kad automobilio kėbulas vieniem labai gražus, kitiem atvirkščiai labai negražus. Štai čia turim žibintus su tiesiog dienos apšvietimu, jeigu tai būtų geresnė komplektacija, aišku, čia būtų dienos ledas. Turim milžiniškas groteles su sidabriniu tokiu lyg ir tamsiu apvadu, o štai čia apačioje dar turim ir groteles, kurios iš tikrųjų nėra grotelės, o yra tiesiog plasmasės gabalas, nes oras čia nepraeina. Automobilis nėra ilgas, jo ilgis vos 4 metrai 19 cm. Nuo žemės jis pakilės 14,5 cm, tai kaip SUV tipo automobiliui, na, nėra jau labai daug. Iš detalių turim arko apsaugas, slenkščio apsaugą ir štai tokį įdomų kėbulo vingį, kuris mano galva iš tikrųjų padaro automobilį šiek tiek žavingesniu. Na, o gale turime nemenką spoilerį su integruotu stop žibintu ir Volkswagen Polo primenančius galinius žibintus. Ir apskritai, žiūrint iš galo, man Q2 panašiai tokį, na, anabolikus vartojantį Polo. Įsėdus į vidų mus pasitinka iš tikrųjų gan tipinis Audi interjeras, atrodytų prabangus, atrodytų stilingas, bet per daug neiššaukiantis. Bet kokiu atveju man atrodo, kad didžioji dalis detalių, kaip kad čia, pavyzdžiui, tikrai yra išdirbtos. Spalvos pakankamai standartinės, juodas salonas, juoda centrinė konsolė ir šviesios lubos. Dar turim keletą tokių ir lyg ir sidabrinės spalvos apdailė. Vaizdas geras, pažiūrėkim kaip kokybė. Betoninės durys. Čia truputėlį minkščiau, minkštumas toks kaip mano Škodoj Octavijai. Čia irgi panašu, nuo čia vėlgi prasideda betonas. Taip, detalės tokios tikrai kietokos ir kai kurios, kaip kad čia pavyzdžiui, jau per 5 metų ir 170 tūkstančių kilometrų tikrai yra nusitrynusios. Dabar pažiūrėkime, ar turim traškučių. Panašu, kad surinkimas labai geras. Kadangi komplektacija mūsų išbandomame automobilyje skurdoka, tai yra apie sėdynės nelabai ką turiu papasakoti. Jos iš tikrųjų patogios, nei per minkštos, nei per kietos, čia viskas labai gerai. Truputėlį prilaiko iš šonų, kas irgi yra gerai. Na ir jos odinės, kas iš dalies yra gerai, nes lengva valyti, iš dalies yra blogai, nes bus nemalonu prilipti ar atlipti, nes jos nei vėdinamos, nei šildomos, nei elektrinės, nei turi atmintį. Kalbant apie navigaciją, vėlgi dėl skurdokos komplektacijos turim 7 colių įstrižainės, bet iš esmės tai nesudaro kažkokio labai didelio skirtumo, nes prabangioji automobilio komplektacijoje multimedijos ekranas būtų vos coliu didesnis.
Iš esmės su jie viskas labai gerai, raiška gera, greitis geras, čia yra Bluetooth sąsaja telefonui su laisvų rankų įranga ir galimybė klausytis muzikos. Navigacijos šį kartą neturim, bet aišku geresnėse komplektacijos ji bus. Turim keletą nustatymų ir netgi gerose komplektacijose į multimedijos sistemą dedasi SIM kortelę, jeigu norit turėti internetą automobilyje. Kaip minusą galbūt galėčiau pateikti tai, kad na, ekranas vis dar nėra jautrus lietimui, visas valdymas vyksta štai čia esančių ratukų ir kelių mygtukų aplinky pagalba, bet ir tai nenoriu pateikti kaip labai didelio minuso, nes valdymas iš tikrųjų paprastas, ratukas veikia greit, veikia puikiai, ant ratuko viršaus galima rašyti raides į navigaciją, jeigu nenorit to daryti standartiniu būdu, sukiojant ir spaudžiant ant vienos ar kitos raidės, plus ratuko viršumi galima prizuminti arba atzuminti navigacijos rodmenis. Viskas iš tikrųjų gerai. Nepaisant to, kad komplektacija skurdoka, galinio vaizdo kamerą mes čia turim ir dabar galim į ją pasižiūrėti. Tai pradėsiu nuo to, kad turim parkavimo jutiklius tiek prieki, tiek gale, tai labai padės parkuotis. Kameros, na, vaizdelis netgi mažesnis negu pats ekranas, tai galėtų būti kaip minusas, bet iš esmės kamera labai ryški, labai kokybiška, o sukiojant vairą dar sukiojasi ir juostas į šonus, kas šiek tiek palengvina vairą. Klimato kontrolė, dviejų zonų, netgi ypatingai skurdžioje komplektacijoje, tai tuo galima pasidžiaugti. Šiaip viskas labai prastai, dviejų zonų, du ratukai temperatūrai, vienas ratukas pūtimo intensyvumui, papildomi mygtukai yra tarp jų, o viršui dar turim ir nedidelį, bet labai gražų skaitmeninį ekraną, kuriame matysis klimato kontrolės informacija. Vairuotojo ekranas žinoma, kad neskaitmeninis dėl jau nesenai keletą kartų paminėtos skurdokos komplektacijos, bet jis galėtų būti skaitmeninis, tokį ekraną esame apžvelgę su kitais Audi modeliais, jeigu norit pasižiūrėti, kaip atrodo toks ekranas, spauskit ant nuorodos, kurią matot ekrane. Šį kartą viskas įprastai, analoginis spidometras, dešiniai pats spidometras, kairiai tachometras, per vidurį borto kompiuterio informacinis ekranas. Viskas labai labai įprasta. Na, o pats vairas bent jau man yra labai labai gražus, jis nedidelis, nestoras, apsiūtas oda, malonus lietimui. Multifunkcinis, čia galima valdyti tiek multimediją, tiek borto kompiuterį, čia aišku yra ir autopilotas, kurio rankinėlė slepiasi štai čia už vairo. Ir tiesa, ne, jis nešildomas. Na, dabar pereikim prie dėtuvių. Tai kairiai vairo pusėj mažosios mano mylimosios dėtuvėlės nėra, bet dėtuvės durys yra trumpos, bet pakankamai plačios, tai leis įsidėti kažkokį tai šiek tiek didesnį daiktą. Štai čia lyg ir turėtų būti du podelių laikikliai, bet pavogtas perskirimas, tai čia turim tiesiog vieną didelį iš tikrųjų dėtuvę. Šalia jos yra dar viena dėtuvėlė, kur galima pasistatyti telefoną. Porankis mažytis, jis vos tokio gylio, bet turim USB jungti ir AUX jungti. Na ir turim vieną dėtuvę štai čia, kur yra pakankamai didelė ir gili. Bet dėtuvių tikrai nėra daug. Na, dabar pažiūrėkime į vietos kiekį gale, kaip visuomet, sėdžiu pats už savęs, taip kaip vairuoju, mano ūgis 1,84 m. Tai patogiai atsisėdęs ir ištiesęs nugarą, na, keliam dar turiu maždaug 1,5 cm, mano galva nesiliečia prie lubų, bet mano plaukai jau liečiasi. Tuo tarpu pėdom vietos iš tikrųjų labai labai daug, čia galima pabrigdensint, o šitoj nuostabioj, prabangioj komplektacijai turim ISOFIX vaikiškos kėdutės tvirtinimus su visais keturiais pamestais dangteliais, milžinišką transmisijos tunelį, miniatiūrinę dėtuvėlę, iš kurios ko gero didžioji dalis daiktų, kuriuos įdėsit įslys, o dėsi čia tik tai šiukšlės. Turim langą, kuris atsidaro iki pat apačios, po kabliuką vieną kiekvienoj pusėj ir kas keisčiausia, neturim net rankenos laikytis rankai. Keista. Bagažinės talpa 405 litrai. Lyginant su konkurentais, kūdu truputėlį atsilieka. Mini Clubman 450, Volvo XC40 460 litrų, tai atsilieka, bet nedaug. Šitą daiktą aš atiduosiu kolegijai, jis nelabai mums reikalingas. Turim labai labai gilų dvigubą dugną, čia galima įsidėti atsarginį ratą, jeigu jo nėra, galima prisikrauti daugybę kasdien vežiojamų daiktų. Plius turim patogų laikiklį dugno šonuose. Toliau turim tvirtinimų sunkiam kroviniui, turim du kabliukus pirkinių krepšeliam, bet jie yra maždaug per sprindį nuo žemės, tai tas krepšelis ar maišelis tikrai išrėdės. Sėdynės atsilenkia ir dugnas tampa visiškai lygus, bet klausimas, ar čia pasnaust būtų patogu, nes pats automobilis šiek tiek trumpokas. Na, o dabar dažniausiai pasitaikančios modelio problemos.
Automobilių kartais pasitaiko problemų su galinėmis stebulėmis. O kai kurie savininkai susidūrė su problema, kuomet nuspaudus sankabos paminą, automatiškai atsileidžia rankinis stabdis. Tačiau tai kokybiškas ir aukštą patikimumo reitingą turintis automobilis. Išvažiavęs į kelią pradėsiu nuo to, kad ypatingai aukšto komforto su šito automobiliu tikėtis tikrai nereikėtų. Važiuoklė standoka, tai kelio nelygumai, šuliniai, didesnės duobės, visa tai jausis, važiuojant per gulinčius policininkus, kėbulas gauna smūgį. Aišku, nereikia suprasti, mes neteisingai, situacija tikrai nėra tragiška, bet jeigu ieškot komfortiško ypatingai automobilio, tai šitas gali būti, kad jum netiks. O jeigu norit būtent tokio ir kad jis būtų maksimaliai komfortiškas, tai reikėtų ieškoti tokio modelio su geresne komplektacija ir adaptyvia važiuoklė. Kas liečia valdymą, tai ta pati standi važiuoklė puikiai prisideda prie automobilio valdymo. Kelyje jaučiuosi užtikrintas, automobilis toks ganėtinai stabilus, kelyje posūkyje kėbulas nesuvirsta, jaučiuosi pakankamai užtikrintas, bet man lyg ir kažko trūksta ir mano galva, kad tas kažkas yra tiesiog didesnė gale po mano dešinė pėda, nes kol kas šią akimirką žodžio smagus ar sportiškas vartoti tikrai negaliu. Ir tiesa, dar noriu paminėti tokį dalyką, kad automobilis turi tiesiog puikų susisukimo spindulį, tai kartu mažas spindulys susumavus su parkavimo jutikliais priekyje ir gale ir su galinio vaizdo kamera labai padės parkuojantis daugiabučių kiemuose ar galbūt prie parduotuvės. Kalbant apie sąnaudas, tai ko gero važiuojam su pačiu taupiausiu Q2 varikliu su 1,6 litro darbinio tūrio dizeliu. Borto kompiuteris mum rodė 5,4 litro 100 km, tai yra nuostabus skaičius ir ko gero aš neturiu kur kabinėtis. Jeigu reiktų rekomenduoti kažkokį automobilio variklį, kuris būtų lyg ir vidurkis tarp gerų sąnaudų ir geros traukos, tai turbūt rekomenduočiau 1,5 benziną. Sąnaudos turėtų siekti apie 7 su trupučiu litro, o aišku, trauka jau bus gerokai didesnė. Kas liečia matomumą, tai prieki viskas iš tikrųjų gerai. Šoniniai statramščiai prieki yra siauri, veidrodėlis kabo aukštai, šoniniai veidrodžiai dideli, neturiu kur kabinėtis. Bet gale nuleidus galinių sėdinių atlošus situacija geresnė, aišku, kai jie pakelti apskritai situacija prasta, bet šoniniai statramščiai vis tiek yra pakankamai stori, kas gali retkarčiai sukurti tam tikrą nematomumo zoną. Na, kas liečia garsų izoliaciją, tai kaip mano kolega sakė, čia visgi yra Audi ir situacija nėra prasta. Važiuojant didesniu greičiu, truputėlį girdisi švilpimas, na, kažkur už lango, turbūt dėl didesnių veidrodėlių. Ir akceleruojant, tikrai girdis dizelinis variklis, bet būkim realistai, mes pastoviai neakceleruojam, o to nedarant, situacija iš tikrųjų yra gera. Tai duosiu kokius 7,86 iš 10. Ar verta pirkti Audi Q2? Na, automobilis šiek tiek standokas, tad ko gero komforto mėgėjai liks nusivylę. Bet iš kitos pusės jis labai malonus vairuoti mieste ir kaip tokio dydžio, iš tikrųjų erdvus salone. Tai mano galva, jeigu ieškot kažko panašaus, jį išbandyti tikrai verta. O aš, bičiuliai, šiandien jau atsisveikinu. Jeigu norit pasižiūrėti į konkurentus, tai spauskit į nuorodas, kurias matote ekrane. O šiaip like, share ir subscribe. Iki.